Šiaurės Lietuvos sostinėje Šiauliuose Liepos 3-7 dienomis vyko vienas didžiausių šių metų tarptautinių folkloro renginių Baltijos šalyse – 8-asis tarptautinis folkloro konkursas festivalis Saulės žiedas. Festivalio renginiuose dalyvavo per 600 atlikėjų net iš 11 pasaulio šalių – Ispanijos, Indijos, Čilės, Serbijos, Lenkijos, Portugalijos, Turkijos, Vengrijos, Slovakijos, Latvijos ir Lietuvos. Šis tarptautinis konkursas festivalis, rengiamas kas antrus metus, suteikia galimybę dalyviams pristatyti savo šalių tradicinę kultūrą – šokį, dainą, muziką, tautinį kostiumą, papročius – parodyti savo unikalumą. Saulės žiedo festivalis – vienintelis folkloro festivalis Lietuvoje, įtrauktas į oficialų Tarptautinės liaudies meno organizacijos IOV prie UNESCO ir Tarptautinės šokių festivalių federacijos FIDAF oficialių renginių sąrašą. Saulės žiede buvo išskirtinai pažymėta Lietuvos valstybės ir tautiškos giesmės diena. Šiai progai buvo pristatyta speciali šventinė programa Lietuva – brangakmenis pasaulio kultūrų karūnoje. 5 dienas svetingame Šiaulių mieste ir Šiaurės Lietuvos regione vyko festivalio koncertai, vakaronės, įvairių šalių folkloro pristatymai. Dalyvių konkursinės programas vertino autoritetinga tarptautinė vertinimo komisija, kuriai vadovavo etnomuzikologė daktarė Loreta Sungailinė. Kam atiteko Saulės žiedo festivalio didysis prizas ir kiti apdovanojimai, paaiškėjo paskutiniame festivalio uždarimo koncerte, kurį ir pristatome LRT žiūrovams. Žalės rasai kėlės, pjauna ramonė, duobilėlį, sošinio liudraugė, džiovina lo. Žalės rasai kėlės, džiovina monė duobilėlį, sošinio liudraugė, griebė loną, kai išeina. Žalės rasai kėlės, griebė ramonė duobilėlį, sošinio liudraugė. Labas vakaras, brangus Šiauliai, labas vakaras Lietuva, labas vakaras visi čia susirinkę iš Lietuvos ir svetur. Labas vakaras, Denisai. Labas vakaras, Loretai. Sveiki, gerbiamieji svečiai, sveiki, garbus svečiai. Sveiki susirinkę į paskutinę festivalio dieną. Na, iš tiesų leiskite į jūs kreiptis dar štai kaip. Jūs ištikimieji 8-ojo festivalio konkurso Saulės žiedas žiūrovai ir dalyviai. Jūs ištvermingieji, fanai, sirgaliai, nepabūgę gamtos išbandymų. 5 dienas ir 5 naktis Saulės žiedas, be gailesčio prausiamas lietaus ir blaškomas vėjo, atkakliai telkė į bendrą būrį įvairių tautų žmonės. Skleidėsi įvairių šalių muziką, šokiais, dainomis bei tradicijomis. Na ir šiais metais festivalis dargi atkreipė dėmesį į unikalią Žemaitijos kultūrą ir nykstančius lietuviškus vietovardžius. Štai toks turtingas festivalis.
Na, o dabar ilgai nelaukdami į sceną kviečiame namiškius, šiauliečius, folkloro ansamblį Salduvė. Vadovas Darius Daknys. Pasitikime plojimais. Na, o dabar į sceną kyla kaimynų Lenkų kolektyvas iš Liublino gyvybės mokslo universiteto. Liaudies dainų ir šokio ansamblis Javor, direktorius Zbigniew Romanovič. Beveik savaitę praleidę Šiauliuose ir apylinkėse, svečiai iš Lenkijos sako, kad labiausiai nudžiugino ir nustebino tai, kad lietuviai tokie pozityvūs, malonus. Na, o ašaros akise... Atliekant lietuvišką dainą, iš tiesų jaudino ir jos pačius. Taip, kad man atrodo, reikia dažniau susitikti ir dažniau kartu mums dainuoti ir lietuviškas dainas, o ir mes išmoktume daugiau lenkiškų dainų. Lenkai sako, jog jų gidės buvo pačios geriausios. Taigi plojimai ir joms, tai yra lietuvaitėms gidėms ir Lenkų kolektyvui Javor, lietuviškai Javaras.
plojame kolektyvų Javor iš Lenkijos. Dziękuję kolegi z Polski. Ir kviečiame svečius iš Portugalijos. Gal ir šią kalbą mokė? Poškė, posu falarum portugieš. Tu prisėbaš? Viskas, aš ne, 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 viskas, grįžta į Lietuvą. Bet iš tiesų, portugalai, tie energingieji portugalai, kurie šiek tiek per šias dienas ilgėjusi, žinoma, savo vietinio maisto, jie irgi yra sužavėti Lietuvą. Ir be galo nustebinti to, kad festivalyje dalyvauja daug aukštos meninės kokybės, aukšto meninio lygio kolektyvų. Ir nežinau, ką reikės daryti, bet ir šis kolektyvas į savo festivalį, kuris vyksta Portugalijoje, Madeiros saloje, taip pat norėtų išsivežti mūsų gidus. Kaip jau pastebėjote, ne pirmas konkursantas sako, kad gidai čia vis dėlto Šiauliuose yra labai geri. Na, o scenoje pasitikime autentiškumų papirkanti grupė Montverdi iš Portugalijos, Funšalo miesto Madeiros salos. Meno vadovai Aleksandr Rodrigiš, Henrik Teixeira, direktorius Marko Mendoza. Pasitikim. Portugalija. Ačiū. Obrigado. Obrigado.
Atmosfera kaista. Kas mūsų laukia toliau, mes pamatysime. Bet šiuo metu dėkome Portugalams, grupiai iš tolimiausio Europos žemyno pakraščio ir kviečiame artimiausius mūsų kaimynus. Iš Latvijos, iš Rygos. Grupė Karagot. Kolektyvas atlieka senovinį slavų folklorą. Išsiskiria vokalinio atlikimu, balsų derme. Kaimynai Latvijai labai džiaugiasi festivalio publiką. Na, džiaugiasi visi tą publiką, dėl to, kad tikrai šita publika yra unikali. Labai aktyvi, palaikanti, nuoširdžiai reaguojanti į kolektyvų pasirodymus ir, žinoma, labai draugiška. Festivaliui jos linki ir toliau žydėti, džiuginti bei skleisti geras emocijos ir, žinoma, kitą kartą užsakyti geresnį orą. Taigi, Latvija, Karagot, meno vadovė Olga Bogdanova. Это была летняя песня для вас, солнечная летняя песня. А сейчас будет благодарственная песня для вас, великолепные зрители, и для нас, наших великолепных организаторов, которые позволили нам приехать к вам, а вам увидеть нас. Благодарственная песня, величальная.
Dėkojame slavų folklorą puoselėjančioms viešioms iš Latvijos grupiai Karagod. Na, lietuviams įprasta ilsėti saulėtoje Turkijoje. Bet ar kiekvieną kartą ten turime galimybę ir ieškome tos galimybės susipažinti su ypatingu turkų folkloru, išvysti spalvingus jų rūbus, galingai skambančią muziką. O štai tokiame festivalyje, konkurse, kaip Saulės žiedas, bene kas kartą, o festivalis vyksta kaip žinia kas 2 metai, galima pamatyti įdomią, įvairią grupę iš Turkijos. Festivalis visada traukia šios šalies žmonės, kurie nori saugoti, perduoti jaunajai kartai tradiciją, šokius, nacionalinius kostiumus. Atviri, draugiški, labiausiai iš Turkijos atvykęs kolektyvas džiaugiasi lietuvių svetingumu, gerumu, tarpusavio santykiais. Na, o iš Lietuvos norėtų išsivežti didelį puodą lietuviškos daržovių sriubos. Tikriausiai jį pasirodė labai gardi ir maistinga. Turkiško saulė, žinoma, ilgėjosi ši spalvinga grupė, tačiau festivalio atmosfera šokiai su vietiniais žmonėmis atpirko bet kokias oro išdaigas. Kolektyvo nariai linki, kad Saulės žiedas gyvuotų ir leistų skirtingos kalbos kultūros žmonėms pažinti vieni kitus. Dar stipriau. Scenoje liaudies šokio ansamblis Jolavas Bahçeşehir koledžo Anatolijaus mokykla iš Turkijos. Direktorius Mesut Asar, meno vadovas Volkan Yasar, vadovė Menolaya Sarikaya.
pradžiai noriu padėkoti kolektyvui iš Turkijos ir į sceną ruošiasi, tiksliau jau yra scenoje, Šiaulių universiteto liaudies muzikos ansamblis Saulė, kurio vadovas Darius Daknys. Ansamblis Saulė, nuolatinis konkurso festivalio Saulė žiedas dalyvis, organizatorius, kolektyvo repertuare, tradicinis lietuvių liaudies folkloras ir originalūs kūriniai, sukurti remiantis folkloro tradicijomis. Kolektyvas dalyvauja įvairiuose šalies ir užsienio folkloro festivaliuose, konkursuose, kur ne kartą pelnyti laureatų ir diplomantų vardai. Remiantis ansamblio pasiekimais, kolektyvui yra suteikta aukščiausia, pirmoji kategorija. Ansamblis Saulė yra išleidęs 10 muzikos albumų ir videofilmų. Ansamblio meno vadovas Darius Daknys, choreografinės grupės vadovė Adėlė Gružėjienė, vokalinės grupės vadovas Eugenijus Andrulis, kultūrinių projektų vadybininkas Zenonas Ripinskis. Pasitikime! Saulė. Thank you.
Ačiū Saulė iš Šiaulių. Džiugu, kad ir saviškius taip smagiai palaikote. Bet dabar ypatingi svečiai, ar ne taip, Denisai? Tikrai taip. Dabar į sceną ateina kolektyvas, kuris prisipažįsta, kad prieš atvykstant į Lietuvą, jų šalies atstovai ieško informacijos internete, kas ta Lietuva yra. Ir šiek tiek išsigando ir susidarė atšiaurų šalies įvaizdį. Tačiau, vos atvykus čia į Šiaulius, jų nuomonė iškart pasikeitė, nes Lietuvoje visi festivalių metu sutikti žmonės buvo labai šilti ir draugiški jie. Na kągi, džiaugiasi indai galėdami mūsų kultūrą pažinti, taip pat supažindinti ir su savaja. Labiausiai Lietuvoje, aišku, ir jiems trūko šilto oro, tačiau gamtos grožis. Tiek daug medžių, tiek daug gėlių, viskas žydi, besišypsanti žmonės. Beje, šypsenų mums linki daug daugiau. Nepamirškime šypsotis, taip sako Indijos atstovai lietuviams. Na kągi, pakvieskim. Scenoje Indija, Ahmedabadas, Shrusti Performing Arts, scenos menas. Meno vadovas Jagdishpuri Goswami, vadovas Akit Kumar Patel, kviečiame spalvingiausią festivalio kolektyvą į sceną. Plojimai! Thank you.
Plojimais palydime svečius iš Indijos. Kviečiame kitą Saulės žiedo dalyvių kolektyvą, kurį labiausiai nustebino Lietuvos kraštovaizdis. Na, žinoma, jie pasigedo kalnų, tačiau labai stebėjosi, kaip greitai tankus miškai keičia lygumas. Ir kaip greitai keičiasi oras. Beje, šią savaitę mus taip pat stebino besikeičiantis oras. Tai kolektyvas iš kalvotosios Slovakijos. Svečiai maloniai, nustebinti šiltą festivalio atmosferą ir nuoširdžių žiūrovų palaikymų pasirodymų metu. Svečius sužavėjo nematyta plytinių namų architektūra, štai ką atkreipė dėmesį čia atvykę svečiai. Ir žinoma, neapsakomas lietuvaičių grožis. Paklausti, ką norėtų išsivežti iš Lietuvos, Slovakai atsakė labai patriotiškai, kad didžiuojasi savo tėvynę ir jaučiasi laimingi ten gyvendami, nes turi viską, ko geidžia jų širdis. Labiausiai ilgis namų, draugų, šeimos, savo turtingų kalnuoto bei gero oro, kalnuoto gamtovaizdžio bei gero oro. Ir linki mums išsaugoti taikę meilės kupiną atmosferą. Slovakija, Sabinovas, folkloro ansamblis Sabinovčan. Meno vadovas Štefan Foriš, muzikavimo grupės vadovas Bak Jan, vokalinės grupės vadovė Katarina Lukčikova. Pasitikime. Slovakija.